Vilnius, Agonų gatvė, ieškom 24 namą, ESO būstinės, va čia va tas juodas 26, tai 24, ką čia remontuojamas ir jį, nei hrena, patek neįmanoma, mačiau. Kaip suprast? Kaip suprast čia? Hebra. Apsistatė tvarom, a jie čia iš viso dirba. O čia kas? Iš kiemo pusės pažiūrė. Visur čia tvūras. Tai čia išgriauta viskas, čia nieko nėra štulė. Ach, achrinėti. Katlavanai. Vienu žodžiu, Agonų gatvė 24, kur nurodyta internete būstinė TSO. Nieko, vapšė va, išgriauta. Tunkšti. Tuščia. Nuo gatvės užvaryta. Tai reikės važiuoti kitą tą, kokią ten tą gatvę, kur parašyta, kad klientų nepriminėjo į ESO. Nu tai va, tokie variantai, va, žiūrėkit. Net iškabos nėra. Nieko, remontuojame, vapšė, nuimta, o internete net... Net nepaskelto, kad čia jau nebėra jokios kontoros, nieko. Sakau, jie visi internetiniai pokemonai, jų neįmanoma rasti. O kad niekam nekiltų abejonių, va, Agonų 24. Dar sėkį prašoliuosiu. Uždaryta, uždaryta, jokių iškabų. Tvoras, remontai, statybos. Nei kokių informacijų lentelį nukreipiančių, kur čia reikėtų, ką čia daryti. Tai va taip, pokemonų kontora.